Pasakė, gydys, kas vėrė tave. Reikia dar kartą? Ne, tai 105 reikia, sakė. Jo, jo. Nu. Tai ties, dabar 10 eurų už tavęs, iš tavęs tarpinės. Kadangi namie per pusryčiaus negalėjau, nes paprastai valgau tokius gan gausius pusryčius, aš juos pasidariau, pasigaminau 10 kiaušinių išsivyriau. Ne visus 10 valgysiu, dabar 5, po to vėl 5. Dabar papusryčiausiu, nes po pusryčių jau gali būti sudėjus visą maistą, visus skysčius, kuriuos išgeriu, vis tiek gali gautis maždaug dar papildomas kilogramas, tai tada aš jau būčiau į to tą kategoriją netilpęs, o dabar nuo pusryčių iki tų varžybų, tai yra dar pakankamai laiko susivirškinti, tai va tada dabar be streso galiu valgyti. Šitos realius aš turiu dar išsisaugojęs iš kultūrizmo sezono. Žmonėm, kurie žiūri, pasakysiu datą, šiandien rugpjūčio 4, mano kultūrizmo sezonas baigėsi gegužės 19, man atrodo. Tai kai buvo kultūrizmo sezonas, aš sekmaniais darydavau cheat day. Ir spirdavau visokius ant saldumynus, o ko nesuvalgydavau, dėdavau į kamerą, tai dar čia nuo kultūrizmo sezono šitie trys surealiai yra užsilikę. Aišku, jie ilgai negenda, jie buvo užšaldyti. Dabar dar šalti tokie kaip ledai bus. O čia bus mano dabar tas desertas po normalių pusryčių. Galiu nurungtise, ten jau kaip kultūrizmui nepasiruošę ant basmati ryžių arba ant pilno grūdo vižų. Arba grikių, vis tiek reikia ir cukraus, kitaip tos tą sprokstamąją, nu, faktiškai nėra sprokstamosios jėgos be cukraus. Tai kokie desertai yra neišvengiami. Kas yra didelė šventė? Įsižiūrovai, kurie atvykote šiandien į įskaitos U63, tai yra merginų kategorija. Įdalinkai iš Pakruojo, Lietuvė keliauti pusą. Galiūnų čempionato etape užėmė tikrai puikią poziciją, puikus rezultatai. Mažvydas Staniulis, taip pat kviečiame į aikštę. Vyram. Ir vienas iš tų vyrukų, kuris, manau, kad dar tikrai gyvenime parodys tai, ką jisai sugeba, ką... Pradžiai savo visus reikalus, visus santykis įsiaiškins pirmasis rautas. Tai yra merginų svoris bus didžiausias iš trijų kėlimų serijų. Visiems sėkmės! Iki 85 kg ir Gintaras Blėdis. Taip, Donaldas Andriulis turėtų pasirodyti ir įrankiaus 100 kg. Tiek Donaldas užsisakė pirmajame kelime. Dėmesio 100 kg. Kelia Andriau, puiku. Tai pirmas toks nedrasus, normaliai, lengvai. Gerai, 107 gerai. Taip, tai pradedame jau antrąją galiūnų kėlimų seriją. Andriui. Na, jo kalimas dėmesio.
Bravo, šaunuolis Andrius Pauliukevičius susitvarko su 107,5. Jo trečioji kelimų serija šiandien. Ir laukiam sėkmingo kelimo. Taip ir yra Andrius Pauliukevičius susitvarko su 115 kg. Ir toks yra galutinis rezultatas.